gyventi taip, kad kiekvienas tas etapas ir būtų kaip geriausias tavo etapas. Taip. Čia vat yra visa paslaptis, kad nereikėtų remtis į praeitį ir gyventi prisiminimais ir tenai ant jų statyti savo egzistenciją ir jo. Labas visiems begėdams ir begėdžiams. Su jumis sulčių tinklalaida, ką žmonės jaučia, yra Sajų Senyta. Vasaros pradžioje pirmą kartą sutinkau fotografę Neringą Rekašiūtę. Ji viena ryškiausių mūsų kartos moterų, atvirai apie savo emocijas ir privatų gyvenimą, vis pasidalinanti socialiniuose tinkluose. Padedama savo, Neringa padėjo šimtams kitų žmonių suvokti savo jausmus, pažinti vidinį pasaulį ir rasti ramybę. Tada prie kavos puodelio, prasidėjusi pokalbį apie atsigrįžimą į save, sugalvojau pratęsti ant Neringos namų sofos po beveik pusmečio. Toli nuo studijos, profesionalių mikrofonų ir įpareigojančių sienų. Jūsų ausise natūralus mūdvėjų pokalbis apie tai, kaip pamilti save, gyti ir išgyti, o kartu ir intimų žvilgsnis į Neringos gyvenimą. Ačiū jai už tokį atvirą pokalbį, o jums klausimą. Beje, norėčiau priminti, kad šitas tinklalaidės negalėtų egzistuoti be jūsų paramos ir pagalbos. Dėkui visiems, kurie mus remia Patreon platformoje. Ta galite padaryti ir sužinoti, kaip tai padaryti nebegėdos puslapyje. Prieš nerinti mūsų pokalbį, reikėtų paminėti, jog šį epizodą remia nebegėdos parduotuvės vibratoriai. Su kodu SOLO gausite 10% nuolaidą bet kuriam vibratoriui. Užsukite į nebegėda.lt parduotuvę ir išsirinkite įrankį seksui su savimi. Tai tu padovanojai man knygą ką tik ir ten intro parašyta, kad nežinau, kur šita istorija prasideda, bet gal tada, kai jai raudodama gatve. Irane. Aha. O tikrai jai raudodama Irane gatve? Taip, jau labai labai verkdama Širazę. Na, ten buvo toks momentas, kur galbūt labai aiškiai pasimatė, kad net pabėgus nuo savęs Lietuvoj ir išvažiavus į solo kelionę, kur tau turėtų būti taip smagu, fainai, įdomu, aišku, taip ir buvo, bet kad tu negali pabėgti nuo savo vidaus ir nuo savo problemų ir nuo savo kažkokio santykio, kuriame esi ir kurį bandai išspręsti atsitraukdama, kad tarsi viskas stebuklingai išspręs tada ir tu grįši ir tavęs tas žmogus lauks ir labai jisai pus tavęs pasilgęs ir tada supranti, kad ai ne, kad problema nebuvo tame, kad tu pabėgsi ir tada viskas išspręs, kad problemos yra daug giliau. Tai gal tas atsimenu suvokimas tokio įsivaizdavimo, kad esi visiškai nereikalinga ir tas nereikalingumo jausmas, tas vadinamas toks rejection jausmas, jisai taip, atsimenu, mane tiesiog pritrenkė ir užplūdo vidury gatvės. Aš tiesiog jau ir bandžiau nesustoti, nes yra ne, tu esi tol neužkalbinamas, kol eini. Ir tai vis tiek tave užkalbins, bet bent jau jeigu prisėdi tik, tai neįmanoma pabūti vienam. Tai va, tiesiog taip vaikščiau ir verkiau. Tai galbūt tikrai tenai ir prasidėjo kažkokie pokyčiai, galvoju, išvažiavus į tą solo kelionę. Man labai panašiai Vilniuje buvo. Ir aš labai irgi patyriau tą rejection jausmą ir po to labai daug apie tai galvojau. Bet jis dar yra ir tokio sužeisto ego jausmas, nes tau atrodo, kad tu taip stengiais. Tu tiek idėjai, tu taip savęs, žinai, tada tuo metu nesuprasdavai, kad ten savęs atsižadė arba negirdi, visą laiką galvoja apie mus arba apie tą žmogų, kas bus geriau. Tai man buvo, kad aš jakštą gatvėjau Vilniuje. Bet taip irgi atrodo, kaip toks krioklys ant tavęs nukrenta. Man atrodo, aš kažkuriam iš nebegėdos epizodą supasakojus. Ir aš tiesiog atsisėdau prie Vaidilos teatro ant laiptukų, tų teatro laiptukų, nu, bordiūro realiai gatvėjai. Nu, ir aš negaliu sulaikyti, aš tokia rauda iš manęs ateina. Ir prie manęs priejo moteris. Čia buvo sekmadienis, tokia truputį vyresnio amžiaus. Ir sako, aš jums galiu ką nors padėti. Taip labai gražiai, žinai, pilietiškai priejo. Ir aš ją žiūriu ir galvoju, ne, tu man nieko negali padėti. Ir to pačiu galvoju, kad bet aš net nežinau, kaip savo čia padėti. Ir jeigu suvokiu, kad reikės padėti, čia dabar tiek darbo yra. Mm-hmm. Tai turbūt dėl to mes taip ilgai ir
atidedam tos suvokimus ir bandom dar važiuoti ant tų pačių išmoktų kažkada modelių, kurie visiškai neveiksnus yra. Nes labai baisu keistis yra, labai baisu suvokti tą siaubą, kad tu taip gyvenai ir kad šitaip su savimi elgiais ir kad tai buvo beprasmiška, kad tai niekur nenuvedė. Kad, nu ten tarkim, jeigu kalbant apie santykius, tai kad tai nesukūrė jokio tvaraus, gražaus, mylinčio santykio, kad tai sukūrė tokį pragarą. Ir tada atsisukti save ir pamatyti, kad ai, bet tai labai daug kas prasideda nuo to, kaip tu pats apie save jautiesi. Ir aš tai labai su daug moterų bendrauju per fotografiją vien ir taip dažnai kalbuosi, kad moterims taip atrodo gal yra ir šiek tiek biologiškai susiklostę, bet ir kultūriškai labai mus ugdo, kad būtinai jaustumėmės reikalingos. Ir tada tu stengiasi ne savo poreikius suprasti, pažinti, bet atspėti kito poreikius, jais gyventi, atsisakyti visiškai savųjų, tarsi tai būtų pati didžiausia meilės išraiška, kokia gali būti. Mm. Ir taip gal galvojam, kad tai mus kažkaip iškelbės ir padarys tokias reikalingas, kad jeigu mes taip smarkiai mylėsim, tai mūsų tikrai nepaliks. Ir mes būsim vertas meilės tada. Taip, taip. Bet kai tu pats neturi savo meilės, tai tikrai yra tai, kad tu negali ir kitą mylėti. Nes neįmanoma jausti turbūt žmogui pagarbos, kuris savo pagarbos nejaučia. Ir labai daug moterų, manau, ir šiaip vyrų irgi. Tai... Bet to pačiu dar ir susirandi, nu, bent jau mano atveju būdavo taip, kad susirandi žmogą, kuris irgi savęs nemyli. Ir kurį kažkaip labai gelbėti reikia. Nu, mes atrodo, nu ir tas labai keista ta paralelė yra, kur tu nežiūri savęs, bandai kažkaip įtikti žmogui. Taip. Kuris gal pats nelabai žino, ko reikia, bet man neseniai Beta parašė ir pakvietė į naują tinklalaidą, jinai išėjai šiek tiek vėliau, apie tai begėdės mergos atsiprašo savo ex. Mm-hmm. Ir aš žiūrėjau tą, žiauriai gerai aš tą metą sidėjo, viskas labai faina, žiūrėjau ilgai tą žinutę ir galvojau, kad man turbūt pirmą savęs reikia atsiprašyti, kad aš ir jam tai padariau, kad mes buvom tame santykėje, bet aš kad pati nuėjau tą santykį. Tai, tai taip, tai vakar ir kai kalbėjau su viena draugė ir jis vaikštai terapiją, jai 24 metai, tai dar labai nedaug ir aš taip labai didžiavausi ją, kad jinai jau metus laiko atidarinėja tas duris, kurių niekad nebuvo atidarius ir tiek daug iš tikrųjų supranta ir įmato ir permato. Ir jinai sako, nu aš nežinau, sako kodėl, bet aš nu, va, tikrai galiu pastebėti, kad visą laiką įsimyliu tokius liūdnus, paliegusius, turinčius daug priklausomybių vyrus. Ir tada pradėjom kalbėtis apie jo šeimą, na ir tai yra visiškas kartojimas to, kas buvo šeimoje. Tu matai, kad mama bando tėti gelbėti ir visko atsisakius gyvena su, tarkim, alkoholiku tėčiu. Ir tada iš tikrųjų tai tas žmogus, kuris gyvena su alkoholiku, jis yra ko alkoholikas, tai jam irgi lygiai taip pat reikia gydytis kaip ir alkoholikui, nes netgi dažnai, kai jeigu partneris pradeda keistis ir gyti ir lankyti anoniminius alkoholikus ir skleistis ir keisti savo požiūrį gyvenimą, atsisakyti alkoholio, tai tas ko alkoholikas partneris, jisai iš tikrųjų iš pradžių pasąmoningai nebežino, kaip gyventi, nes jo visa egzistencija buvo pastatyta ant to žmogaus gelbėjimo nuolatinio, kai tu gyveni to žmogaus gyvenimą. Tai tu galvoji, kad va, kai jis pasikeis, tai mes tada ir aš tada būsiu laiminga, viskas bus gerai, bet kai jis pradeda keistis, supranti, kad visą tą laiką tu tiesiog ant kito žmogaus dėjai visus savo gyvenimo lūkesčius, visą atsakomybę. Tai šitas labai yra įdomus dalykas. Tai turbūt mes iki kažkurio laiko, gal tas mūsų kartos moteris ir privalo nutraukti tą užburtą ratą ir per tą savęs pažinimą, kitaip mes tai perdasim toliau. Taip, tiesiog žiūrai gerai išgirsti, ko noriu aš, nustat save aukoti ir pradėti pirmą galvoti apie save ir kas tau patinka. Tas pačias kalėdos dabar ateina ir sėdžiu, aš galvoju, kad aha, tai čia dabar mano mamą reikia aplankyti, bet tai čia draugo visa šeima bus, tai kaip, tai kaip čia dabar viską suderinti. Ir tada galvoju ir apie savo mamą, ko jinai nori, apie savo draugą, ko jisai nori, apie jo šeimą, ko jisai nori. Ir taip labai retai sustoju ir pagalvoju, atpo, ko noriu aš? Taip. Gal aš vis noriu kur nors į Nidą išvažiuoti ir su nekuo kalėdų nešvesti. Taip, čia toksai gal labai ekstremalu, žinai, tada pavyzdys, kad arba būt su visais, arba tada atsiskirti. Bet
galbūt netgi būnant su tai žmonėm, galima išlaikyti tokią pagarbą savo ir tiesiog nepersiimti tais visų lūkesčių pildymais. Mhm. Nes man atrodo, čia ir yra didžioji problema, kad labai norim patikti visiems, labai norim elgtis visur tobulai teisingai, tada dar, kai tu ateini į kitą žmogaus šeimą, tu įsimyli ir to žmonės, tau jie tampa svarbus, tu pradedi norėti spręsti ir jų visas problemas ir visiems padėti ir būti naudinga. Ir galiausiai jautiesi labai pavargusi, nes tikrai nieko nepagalvoji net apie tai, o ko tu pati nori. Tai man, pavyzdžiui, asmeniškai dabar yra didžiausia pamoka būti su žmonėm, bet nepersiimti jų emocijom, jų lūkesčiais į mane, jų projekcijom. Tiesiog tokį turėti savo kaip saugų spaceshipą, kuriame aš galiu atidaryti duris, jeigu aš noriu. Ir aš noriu, man patinka bendrauti, man patinka jausti, išjausti žmonės ir jiem padėti labai patinka. Bet gal, nu, tai blogiausia, kai tu tai darai net nes nebesąmoningai, bet tik dėl to, kad vidinis toks varikliukas veikia, kad visus išgelbėtum. Bet atjauti, kad tu labai daug esi pasakojus apie savo praeitus santykius. Ir jie ganėtinai, tu kai myli, tu taip myli viešai ir taip stipriai. Ir atrodo, kad visą laiką labai norėdavosi natūraliai tai manifestuoti, kad kaip yra nu, gera, ar čia yra tokia šventė. Bet kai jie baigdavosi, tai jie irgi visai viešai baigdavosi. Nu, kažkaip žmonės žinodavo, nu, kad Neringas iš to merdų nebetraugauja. Taip. Tada, aišku, gimsta koks nors projektas dar iš to. Ir per tą skausmą vis eiti yra žiauriai sunku. Nėra truputį baisu vėl kažkaip iš naujo savim patikėti, kad jau dabar supratai dalykus, nu jau va dabar turi tą savo saugų spaceshipą, nu jau šį kartą, tai tu taip sąmoningai gali viską pažvelgti. Man atrodo, kad aš buvau įsimylėjusi pačią meilę, bet ne, turbūt ne žmonės, ne žmogus, kuriuo tenai buvau ir labai nesąmoningai siekiu to įsimylėjimo ir tos meilės net kaip savotiškos tokia priklausomybė, tai yra. Tai buvo turbūt mano narkotikas įsimylėjimas. Man labai patikdavo tas jausmas, kai tu įsimyli ir tu esi, atrodom, pasaulio viršūnės ir dabar viskas bus kitaip ir tu ten, nu nežinau, kažkokia religinė ekstazė netapima. Bet tai yra, na, tokia tiesiog chemija mūsų galvoje, kuri praeina. Bet kai jinai praeidavo, aš nemokėdavau įeiti į tą kitą lygį meilės. Ir dabar žinau jau pavadinimus, tam tai yra ta eros meilė ir agapė iš senovės graikų kalbos. Ir va ta eros meilė, kur ten aistros, nemiga, kankinystė, kad tu galvoji tik apie tą žmogų, nuolat neturi net galimybių pagalvoti apie save, savo poreikius. Kiek daug energijos sueina. Vis ir visa energija ten sueina. Ir tai dėl to yra priklausomybė. Nes priklausomybės va tokios ir yra. Jos viską, iš tavęs viską išsirbė ir tampa tikslu ir priežastim viskuo. Pažinai, sudievinta tokia meilė šiaip yra. Jis yra prašinėjimo, jis yra tokia atrodo labai tikra, tokia didinga. Taip. O aš tikrai tai nėra šūdas, nes rehabilituotis taip. Jinai gal nėra šūdas, aš nemanau, manau, kad tai yra labai gražus tas ir pasikankinimo, ir tokio net aistringo buvimo, ir nemigos, ir to tokio to alertness, aš vadinu, kur tu jauties toks gyvas, nu taip, nežinau, viską jauti tiesiog nuo tų jausmų, viskas tam pariškiau. Bet gal problema yra tame, kad po to tas tranzitas į kitą lygį, jis yra kažkoks labai vat, neapdainuotas ir neprašytas ir neprifilmuotas ir labai mažai yra, nežinau, tokių istorijų. Tikrai mes labiau žiūrim, kas ten su kuo įsiskyrė ar pradėjo draugauti, bet kai žmonės, pavyzdžiui, būna 10 metų kartu daugiau ten, tai kažkaip tiesiog priėmė, tai kaip, nu, tai kažkai įdomus, tai tiesiog. Bet galbūt reikia daugiau tokių istorijų, kaip tie žmonės atranda vis naujų jėgų ir požiūrio taškų ir viens kitą pradeda pažinti. Pavyzdžiui, mano viena draugė yra 11 metų santykiuose su savo draugu ir jinai sako, man atrodo, aš tik dabar pradedu jį iš tikrųjų pažinti, nes jinai pradėjo save pažinti. Jo, ta agapės meilė, tokia stabilumo, ramybės, užtikrintumo, jinai nėra tokia
kūrybai imli gal. Mhm. Bet jinai yra pilna tokių paslapčių, kurių mes, jo, bent jau aš tai nežinojau. Aš nemokėjau taip mylėti, nes aš nemačiau tokios meilės aplink save, kai augau. Ir dėl to galbūt ir natūralu, kad nebuvo man pažįstama ta tokia rami, tvari, nuosekli. Neišsekinanti, neišdraskanti. Taip, apripildanti. Taip, meilė. Nebuvo man pažįstama. Mhm. O kaip tau sekasi jos mokytis? Arba tiksliau, kaip tu jos mokaisi? Tai aš pradėjau to mokytis visiškai paprastai. Prieš ten 2 metus aš nuėjau į terapiją su tikslu išgelbėti santykius tuos, kuriuose tada buvau. Atėjau su tuo tikslu. Mhm. Bet išgelbėjau tai ne santykius, bet turbūt save kaip žmogų, kaip asmenybę. Terapija iš tikrųjų labai labai padėjo. Nu, turbūt labiausiai, nes buvo tokių blogų momentų, nu, tokių blogų. Aš ten 2 mėnesius pradėjau po skirybų daryti tą protarpinį badavimą, mhm. bet aš iš tikrųjų tas 8 valandas, kai tu gali valgyti, tai aš nieko nevalgydavau beveik, tik ten kokius avokadus, grikius ir visiškai tapau tokia obsessive dėl to, ką valgau, atsisakiau cukrus, visko atsisakiau, ko įmanoma miltų. Ir turbūt tas kūnas, kai viskas aplink griuvo ir eižėjo ir draskėsi, tai bent jau tas kūnas tapo tokiu, kad o, aš turiu kažkokią kontrolę, aš galiu kontroliuoti savo kūną. Ir kas keisčiausia, tai prieš tai aš dariau projektą apie maisto valgymo sutrikimus ir tenai buvo tiek daug istorijų merginos atsiuntusios apie savo santykį su maistu ir aš visą tai skaičiau. Bet aš tuo metu, kai man tai buvo, nesugebėjau suvesti, kad tai vyksta, nes kai tau taip skauda, tu nesupranti, kad tu save kankini šitai, baudi už kažką, baudi nevalgymu. Mhm. Kiti dorojasi su emocijom persivalgydami, man atrodo, tu irgi darėjai apie tai pat kestą. O mano būdas buvo nevalgyti, nu, taip tarsi save, nežinau, skriausti, nubausti, nejausti gal taip nieko. Bet tarp, kad pirmas žingsnis yra, nu, galbūt to nevadina protarpiniu badavimu, dabar tai tiesiog labai madinga yra, bet, nu, drausti savo, neduoti, taip. O tada, jeigu tu kažkaip su savo emocijom nesusidraugauji, tai kitas būdas yra nutrūkti ir persivalgyti. Taip. Ir tada jau tokį ratą įsisuki, kur linksmėja kalneliai. Taip, taip. Tai jo, tas santykis su maistu, iš tikrųjų, tas maistas yra tokia duona kasdieninė, bet jisai visiškai man irgi yra... Jis nesuvokiamai yra daug pripildytas kitų dėmenų. Tai nėra tik maistas, tai yra būsenos, mūsų emocijos, pojūčiai, mintis, gyvenimo aplinkybės ir ten, žinau, labai daug. Mhm. Bet tai gerai, tu nuini terapiją, išgelbėti santykius, bet... Taip, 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 pakliesim, taip, bet išgelbėti santykius, išgelbėti save, bet tas laikas, tu beveik badauji, esi namie. Tai čia buvo... Na, kaip pagaliau susikaupiau pabaigti tą santykį ir nebesikankinti. Bet yra laikas, kad tu gyveni visą gyną. Taip. Ir tada, nu, vis tiek, iš pradžių, kai nutraukite tą santykį, tai labai dažnai būna toks katarsio momentas. Tokia palaima atrodo, o dieve, tu kažką neši akmenų krūvą. Taip. Ir pagaliau ją paleidi ir bėgi dabar pievam ir taip gera. Bet po to ateina tas momentas, kur, nežinau, labai dažnai žmonės susiskiria ale draugiškai, mums irgi taip buvo, kad labai draugiškai, bet po to ateina tokia visa užslapinta, neapykanta ir mane, jinai turbūt, kadangi nebuvo, kaip jos jau išreikšti tam žmogui, tai aš ją nukreipiau į save ir pradėjau save naikinti su tą neapykantą. Bet galvoju, nu, tai truko 2 mėnesius kažkur, kol išvažiavau į kelionę, vėl solo kelionę ir tada mane tikrai išgydė Sakartvelą ir nauja tokia meilė, naujas romantinis ryšys, nes, nu, taip ir sako, kad niekas geriau negydo negu kitas santykis, bet man atrodo, kad labai padėjo tos visą laiką kelionės, kuriomis aš kažkiek ir bėgdavau nuo sudylinimo su savo emocijom ir to, kas yra, bet kažką ir labai atrasdavau. Mhm. O kas tada dėjosi? Nes jūs kažkiek draugavot per atstumą ir tada vasara baigėsi tie tavo santykiai. Mm-hmm. Terapija tęsėsi. Taip, taip, terapija visą laiką buvo. Bet su terapija, šiaip tai įdomiausias gal net santykis ne su bernais, o su terapija. Nes per santykį su terapija aš
ir su terapeutė savo, aš labai daug supratau apie visus kitus santykius, kuriuos aš turiu savo gyvenime. Aš supratau, kad aš nemokėjau visiškai kurti nuoseklaus ir tokio intimaus ryšio, kad mano ryšys būdavo arba labai staigiai sulipti, susijungti, toje ekstazijai sproginėti ir tenai labai daug jausti. Ir jeigu tik ateidavo toks ramesnis periodas, nu kažkoks kur atsitraukimas, tai aš vietoj to, kad tiesiog išbūčiau tame, aš tada visiškai nusiblokždavau į tokį negatyvumo liūdesio kažkokį kampą ir tada atsitraukdavau, užsidėdavau sieną ir nemokėdavau tikrai va taip nuosekliai būti santykyje. Tai tai buvo visiškai ir mano santykis su terapija, nes terapija nėra joks kitoks santykis. Terapijoje mes irgi pamatom, kaip visus kitus santykius kuriam. Tai ir su mano terapeute aš arba būdavau, nu, iš pradžių būdavau kabinete, tada, kai man pradėjo skaudėti, nes mes irgi ten prisilietėm prie tam tikrų dalykų, kur aš norėjau turbūt, kad terapeutė pakeistų mano mamą ir kad jinai būtų ir matytų mylinčią akį mane ir ateitų ten mano knygos pristatymą ir jinai, aišku, negalėjo ateiti, nes tai yra, nu, neetiška ir neprofesionalu. Ir tada man buvo toksai, kad, nu, taip sudužo labai viltis ir labai skaudėjo. Ir supratau, kad tai buvo didžiausia pamoka ir didžiausia dovana mano terapeutės, kad jinai neleido man dar kartą ant jos, kaip ir ant kažkokio kito žmogaus, perkelti savo lūkesčių, kaip kas mane turi išgelbėti. Ir aš tada turėjau pati pradėti su savim dirbti ir prisimti atsakomybę. Tada aš atsitraukiau vis tiek. Bet esminis dalykas yra prisimti atsakomybę, ar tu taip nenori jos prisimti. Nu. Ne, tai labai baisu turbūt gali būti, bet po to tai taip malonu ir taip išlaisvina, kai tu supranti, kad iš tikrųjų viskas labai didelė dalim priklauso nuo tavo požiūrio į tai. Nes tikrai yra dalykų, kurie, nu, yra pilni kentėjimo, liūdesio, nepalankus, taip toliau, bet taip daug galima išspręsti tiesiog išlaukiant, išbūnant ramiai ir nekomplikuojant dar labiau tam tikrų situacijų. Tai va, tai aš tam santykių terapijos, tai arba pamačiau, kaip aš kuriu visus kitus santykius, kad aš arba būnu labai intens ir labai stipriai, arba tada visiškai atsitraukiu, nutraukiu ryšius ir pradėjau pastebėti, kad tai nėra tik tai mano santykiai su vyrais, kad taip aš elgiuosi ir su savo draugais, ir draugai elgiasi su manim, kad viskas yra taip, taip aš elgiuosi ir savo kūryboje, kad būna arba toksai, bam, labai didelis, labai susimotyvuot, jas toksai, toks truputį net bipolinis, kad tu arba turi maniakiškai daug energijos, arba tada krenti visišką depresiją ir liūdesi. Ir man tai buvo didžiausias toks atradimas, ir aš tada supratau, kad, kad iš esmės, aš taip elgiuosi ir su savim pačia, arba aš labai save ten, nežinau, tuo metu užhaipinus tokia varų į priekį, arba tada aš save žlugdau, nekenčiu savęs ir guliu kampe apatijos apimta ir galvoju, kaip visas pasaulis prieš mane yra susimokęs. Ir tada didžiausias buvo atradimas ir didžiausias džiaugsmas ir kodėl, vat, grįžtant prie tavo ten pirmo klausimo, kaip žinoti, kad dabar, taip, kad yra kitaip. Pagal savo elgesį. Ta prasme, nes jeigu aš gyvenčiau lygiai taip pat, kaip gyvenau prieš tai ir tikėčiau skirtingos outcome, tai tada, na, būtų labai naivu ir pasmerkė save. Taip, ir nieko nepasikeistų, bet aš pakeičiau savo gyvenimą, elgesiu, kasdieniu, tokiu labai struktūruotu, disciplinuotu elgesiu ir dėl to aš žinau, kad dabar yra kitaip. Bet žinai, labai daug dalykų blogų padarom iš tos baimės perspektyvos. Nu, kažko bijom ir tada taip elgiamas. Tai aš irgi seniai lankau terapiją, bet visai sunku yra, tu suvoki, kaip tu turi keistis, tu pradedi gyventi tuo pokyčiu, bet ten atgal nukristi sunkiose situacijose, kur yra streso, kuris kas lysta iš rankų, žiūri lengva. Nu, mes ten pažįstama, tu žinai, kaip ten elgtis. Tai, pavyzdžiui, aš šiaip nesu pavidi, bet jau kai yra mano tas pat brangiausias žmogus, su kuriuo esi labiausiai toks atviras ir labai pažeidžiamas, pažeidžiama tiksliau. Ir man būdavo labai sunku su visom geriausiam draugiam. Aš labai pavydėdavau. Čia, pavyzdžiui, prie tuose santykiuose, na, aš kažkaip, aš taip bijodavau, tokia nesaugi, beprotiškai jausdavausi. Ir man atrodydavo, kad ta kita mergina, kad ir kokia nėra gera, ir atėjusi, nu, tikrai draugė, man toks stres būdavo visą laiką. Aha,
kelias. Ir, pavyzdžiui, dabar šitose santykiuose, ir aš žinau, kad kaip tai stipriai gadina santykius, nu kaip tu gali iš kito žmogus atimti, ir aš nenorėčiau, kad manęs negali taip suvaržytų. Ir yra tokie momentai, kai tu tikrai turi save taip viduje apsikabinti ir kai nori, žinai, supykti arba vat, pavydėti arba dar kažkur sakyti, nėra serlė, šitas žmogus ir jo draugystės nieko bendra neturi su to, kad tu dabar viduje išgyveni ir tu pabūk su savim, tu būk savo gana ir tas pyktis praeis, jisai ne apie tai yra. Bet, pavyzdžiui, labai sunku yra kartais, nu, žinai, bus geri santykiai, jeigu tu pati keisiasi, bet nėra taip lengva, va, taip paimti. Aha, ir neturi būti lengva, nes jeigu būtų lengva, tai taip nevyksta. Tiesiog man atrodo dabar tikrai, kad daugelis dalykų, kurie yra iš tikrųjų vertingi, jie yra ilgi gana ir reikalaujantis tokio įdarbio. Nebūtinai tai turi būti, žinai, kur tu ten, nežinau, velgi kažką tenai, ir ne, nes turi būti vis tiek motyvacija ir noras keistis. Tu turi matyti, kodėl tu tai darai, kad tu nebenori taip gyventi, kaip prieš tai gyvenai. Ir tai yra didžiausia motyvacija. Tai, man atrodo, kad aš savyje tiesiog, ne tai, kad nebenoriu taip gyventi, o aš nebeturiu tiek jėgų, tiek energijos, kad aš dar kartą tai išgyvenčiau. Taip, aš irgi visiškai suprantu, kad, o dieve. Žinai, padarysi bet ką, kad tu gali, kad ten nebesidurti. Jo, kad viską galima daryti su trigubai, šimtagubai mažesniu energijos kiekiu, bet tiksliau, konstruktyviau, ramiau. Dėl to aš dabar labai domiuosi rytų filosofija, kinų išmintimi, senovės kinų taoizmu ypač. Ir ten yra tokia labai graži, toks vienas principas, Wu-Wei vadinasi, ir jisai yra apie veiksmą be pastangų. Gražiai angliškai skamba effortless action. Ir aš seniau nesuprasdavau, kaip galima nesidraskant savęs, nenusmoginti kažkokius ribinius potyrius, pasiekti kažką, kas būtų man faina. Ir dabar suprantu, kad viskas yra padaroma su didelė ramybė viduje. Ir tam vat nurimusiam protui paklūsta visa ta. Ir čia yra man dabar, nu, toks, nežinau, kiekvieną kartą, kai kažkas vat vidu jau kyla ir pradeda tenai vykti, va dabar, pavyzdžiui, pilnatis yra. Ir aš tikrai labai gerai jaučiu, kaip suaktyvėjo kažkas viduje, kažkokie jausmai. Bet aš jau turiu, atrodo, galimybę pažiūrėti į save iš šalies, atsitapatinti nuo savo emocijų, kažkokius įrankius, vat iš psichoterapijos, iš kitų praktikų, su savim taip draugiškai elgtis. O kada tu nusprendėjai, kad atėjo pabaiga terapijai? Labai geras irgi buvo šitas momentas, dėl to, kad kai pirmą kartą atėjau terapiją, po to labai juokiamės terapeutę, aš buvau įsitikinusi, nors man buvo visiškai šikna, nu, žiūri blogai, aš buvau įsitikinusi, kaip man visą laiką sakydavo tėvai ir ten visi, kad kokia šaunuolė, taigi viską aš čia žinau, nereikia tau jokios terapijos, susitvarkysi tikrai, nu, tipo, dešimtukas, eik. Ir labai nustebau, kai taip nebuvo. Ir kad buvo kreipiamas dėmesys į mano jausmus, prašoma kalbėtis apie juos. Jo, ir tada buvo tokių momentų, kur vėl kas nors pasako, kad aš tai ten terapiją, man terapeutė pasakė, kad jau ten po kokių, žinai, 5 mėnesių, kad, nu, čia jau viskas, tai tu galėjai. Ir aš būtų galvo, taip lemba, tai ką, mano terapeutė man tai nepasako, tai arba man labai blogai, arba čia yra, nežinau, arba aš tokia nevykelė, kad man tiek, kad man tiek reikia čia dar padaryti. Ir tada aš viso taip susinervindau ir galvodau, tai gal aš čia žiauriai sargu, bet negali būti, kad aš čia taip sargu, va, funkcionuoju puikiai. Ir tokių daug labai būdavo emocijų ir pakilimų ir nusileidimų. Ir buvo keletas kartų, kai norėjau mesti terapiją, bet mes išbuvom, tame su terapeutė išbuvom, labai prasmingai, ir aš vis tiek kažkur savo viduje jausdavau, kad nu, nereikia dar ne dabar. Ir dabar šį kartą tai buvo iš tokio visiško, ramaus, subalansuoto vidinio jausmo, kad aš iki tol, kol praeina, jau ateina kita terapija, aš būnu taip viską, aš išgyvenu emocijas, tada, kai jos yra, aš jas pati savo susivokiu, susidėlioju, ir kad aš ateinu ir nelabai turiu gal ką ir papasakoti jau. Arba mes galim kalbėtis, bet nėra kažko, kad mes ten labai stipriai sprendžiam.
Kitas dalykas, aišku, galima tiesiog išlaukti ir vis tiek vaikščioti, nes visada atsiranda kažką, kas spręsti. Bet aš pamačiau, kad aš galiu pati jau tai išspręsti. Ir dar vienas dalykas, aš jau psichodinaminę terapiją. Ir tai yra terapija, kuri gilinasi į vaikystę. Ir bet man atrodo, kad šitą vietą aš pakankamai jau susitvarkiau. Ir turbūt ir čia išsisėmiau. Ir tada dabar eisiu į kūno terapiją, nes labai jaučiu, kad su kūnu reikia atrakinti tam tikrų vietų. Ir kad ten yra prisikaupę atminčių, traumų ir kitų dalykų. Ir kažkada, nu visai norėčiau, pavyzdžiui, į egzistencinę eiti terapiją, nes tenai yra labiau apie kas čia ir dabar, apie mirties baimę, apie tokias baimės, kurios yra kiekvieno žmogaus egzistencinės būsenos. Tai va, tai tiesiog galbūt ir tą net vieną terapijos formą išsėmiau. O radai tą vidinę mažą neringutę? Radau, taip. Tai buvo mažas lemuriukas toksai, su didelėm akim. Toksai, kaip čia braška dabar galvoju, kai jį pirmą kartą pamačiau savo tokiam vidiniam akim, tai nu, buvo toks nuskriaustas gyvuniukas. Ir dabar visą laiką sakau irgi, kad tas nuskriaustas mažas gyvuniukas dabar yra toksai tigriukas, kuris toks jau pašėlės ir laksto tenai tarp medžių ir pribėga kam nors krimsteli, tada nubėga, žaidžia, nu kad jau jis yra nusveikas. Bet koks buvo tas procesas, nes realiai iš teorijos, tai žinai, susirandi tą vidinį vaiką, ten jis yra išsigandęs, susikūręs elgesio modelių, kurie dabar nepadeda ir tu kažkaip... Ir vat kas tada atsitinka, kad jisai virstų iš Čiburaškos tigriukų? Tai visų pirma, turi labai daug meilės ir atjautos savo skirti. Ir tai yra, mano atveju, pavyzdžiui, aš būdavau baisi darboholikė, bet tokia net, nepasakyčiau, kad labai produktyvi. Tiesiog iš šalies gal atrodo, kad produktyvi, bet kai aš dabar pasižiūriu, tai mano tas darboholizmas buvo legit visuomeniai priimtas būdas bėgti nuo savęs. Taip dirbdavau daug ir išsekindama save, kad po to, tarkim, po pusės metų naidau į vieną masažą ir įsivaizduodau, kad aš ją save taip apdovanoju, kad aš ją savo duodu, nežinau, va, kaip save myliu, prašau, kokios problemos, dabar toliau varum. Ir kai jausdavau, kad mano kūnas, mano vidus priešinasi, aš žiauriai pykdavau ant savęs, nu neįtikėtinai smarkiai. Visaip save plūsdavau baisiausiai žodžiais ir sakydavau ir lygindavau su kažkuo kitu. Tai visų pirma, pakeisti tą kalbą, kurią kalbi su savo vidum, į daug mielesnę. Nežinau, tie patys varyto puslapiai labai padeda juos rašyti, išeiti tą pasimatymą su savim ir savo to vidiniu menininku. Žodžiu, leisti savo tokius labai fainus, mielus dalykus, kurie neturi jokios prasmės ir jie netneša jokios naudos galbūt. Bet jie yra tiesiog patys faini dėl savęs. Ir aš dabar prisimenu savo mamą ir jinai irgi labai labai stiprius praėjo ieškojimus ir didelės krizės gyvenime tikrai daug didesnės negu mano. Ir aš atsimenu tokį labai gražų vaizdą, kuris man įstrigo iš vaikystės. Gal čia jau buvo tokia ankstyva paauglystė, kai mama guli vonioj ir spalvotais pieštukais ant kūno paišo savo širdelės. Jo, ir čia buvo, nu tai va, čia neturi atrodo jokio loginio, kam. Taigi tuo nesiplausiu. Tai yra kaip piešt terapija. Taip. Jo, tuo nesiplausiu. Žinai, čia tas toks racionalus. Kas čia per nesąmonių? Bet va čia ir yra. Tai nuleisti savo tų nesąmonių, kurios yra tokios mielos ir tokios būtinos, kad gyventum grožyje ir laimėje ir tokiam balansė su savim. Nes žiūri, daug yra dalykų, kurios reikia daryti gyvenimą. Ir juos kažkaip mes priimam kaip duotybę, bet reikia daugiau priimti ir tą, kad dalykus, kuriuos tiesiog norisi daryti savo. Ir daug mažiau apčiapiami. Gali būti, jo. Aha. O, žinai, mes abi skaitam tą knygą Pykčio šokis ir tenai rašo apie tėvų ir vaikų santykius. Ir realiai, pavyzdžiui, bent jau kai aš atėjau į terapiją ir man labai patiko kaltinti kitus. Arba norėti, kad jie keistųsi. Nu, pavyzdžiui, mano mama, tarkim. Ir per ilgą laiką, ir kaip patinkai skaitinama tą knygą, aš suvokiau, kad
nu, aš negaliu reikalauti iš kitų, kad jie keistusi. O juos kaltinti, tai vadinasi, aš jiem perkeliu tą atsakomybę. Mm-hmm. Ir aš pati turiu priimti tą atsakomybę, vat pati save nusivesti ir tą širdelę savo kūną paišyti ir nelaukti, kol man kažkas jas nupaišys. Ir ten taip toliau ir panašiai. Bet tik tada, man viena didžiausių magijų terapijų atsitiko tai, kad mano santykis su mama pradėjo keistis. Kai jis jį pradėjo, ne jinai turėjo kažką pakeisti, aš iš tikrųjų turėjau kažką pakeisti. Mm. Tai man čia buvo toks žiūri, žiūri gražus momentas, kad nesvarbu, iš kiek mes ten sudaužytų šeimų ateinam ir ko ten buvo prieš tai, bet kažkaip, kai savyje randi tą atsakomybę už save, tai labai pagražėja reikalai. Aš tai savo terapeutę įsirinkau dėl to, kad jinai man buvo panaši į mano mamą iš nuotraukos. Ir... Taip pat website'ą scrollin ir taip, nes nu ką tu ten, aš pasirinkau, prisirinkau šiek tiek rekomendacijų iš savo draugės, psichoterapeutės, nu bet tada ten skaitai jų tos pasiekimus, ten tos diplomus, ką jie ten tau sako iš tikrųjų. Ir galvoju, tiesiog atsidariau nuotraukas ir žiūrėjau nuotraukas. Ir visiškai intuityviai pasirinkau savo terapeutę. Ir sprendžiau labiausiai santykį su mama tenai. Mm. Tai ir jis labai irgi pasikeitė. Labai labai, nes mūsų labai buvo toksai ad hoc santykis, kur visą laiką, nu, arba vat kaip irgi sakiau, žinai, arba toksai, kur kažkokių momentų būna labai gražių, labai stiprių, kur labai sutampa viskas ir taip gerai bendrauji ir tada, pavyzdžiui, gali būti kelių mėnesių, kartais pusės metų pertraukos, kur net nerandi bendros kalbos ir tik tai erzulį ir pyktį jauti viena kitai. Ir dabar mūsų santykis yra daug tolygesnis. Jis gyvena Amerikoje, tai truputį apsunkina viską, bet jis yra tolygus, aš išmokau mylėti taip, tai, kaip jinai mane myli, ir tą vertinti, ir pamatyti, nes aš seniau, nu, aš dabar kai suprantu, aš buvau tokia pilna pykčio ir pagiežos ir tokio liūdesio, kad aš netgi, kai mama man kažką padovanodavo, aš sugebėdavau tai kažkaip pašiepti, kaip kažką neprasmingo, kažkokį šūdą čia maždaug, o dabar aš dieve tenai, visus tos pledukus, kur jinai man atveža ten ir visokius ten mielus dalykus, aš jai rašau, va, žiūrėk, kaip fainai čia naudoju ir aš esu tokia dėkinga jai ir galvoju, kas pasikeitė, ta prasme, viskas yra taip pat išoriškai, bet pasikeitė mano santykis į tai ir, nu, va, čia yra tokia didelė dovana, tikrai. Kaip dar atrodydavo tavo pyktis? Aš jo neleisdavau savo jausti, nes pyksta tik tai, žinai, isteriškos moteris, o aš noriu būti tokia pratinga ir inteligentiška ir čia negaliu savo to leisti. Tai aš nukreipdavau į save tiesiog ir save, mano pyktis tada neišreikštas tapdavo įvairiom priklausomybėm, alkoholizmu tokiu ir cigaretėm kažkokiam. Tai man atrodo, kad mano pyktis labai negatyviai mane pačią ėsdavo, nu, slapindavau jį tokiais būdais. Mhm. Tai va, tai vienas irgi iš gerų labai dalykų, lankant terapiją ir susiduriant su savo emocijom, yra tai, kad tau nebereikia jų slapinti. Mhm. Ir tada man, pavyzdžiui, tiesiog visiškai aš nebenoriu alkoholio jau ilgą laiką ir man jo nereikia, puikiai jaučiuosi, neberkau ir toksai yra, nežinau, tokia labai ir tai neateina kaip kažkoks primestas dalykas, kad aš save verčiu, bet tai ateina dėl to, kad man nereikia slapinti savo emocijų ir viskas. Jo. O tau nenusibodo apie visą tai kalbėti? Aha, nusibodo. Taip. Nes aš irgi, man čia ganėtinai sunku buvo. Na, aš turim rašinėjau šitą paskutinį epizodą. Aš nebenoriu daryti nebegėdos podcastų. Nes gal kaip su tavo knyga, nu, aišku, tavo poezijos knyga truputį kitas reikalas, bet aš buvau toje vietoje, turbūt labai panašioja kaip ir tu, kur man reikėjo kažką daryti. Nu, man jį nebetilpo viskas. Ir bet kurią formą, nu, aš truputėlį, jeigu tu iš savęs išimi, nu, tu gali nors kažkiek įkvėpti. Bet aš taip pat varai pavariau. Žinai, kreisi dabar, kaip pagalvoju. Ir... Labai labai sunku paaiškinti, bet atėjo toks ramumo momentas, kur tu nebenori taip atvirai
dalintis. Aha. Ir tu kalbėjai viename mūsų, kad žmonės dirba renginių ir tu pradėjai ir pabaigai nuo to, kad mūsų visuomenė reikia daugiau healers. Mhm. Ir tas toks radikalus atvirumas ir ypatingai tavo knyga, man atrodo, labai parodo, kad ten sudėti tokie juodžiausi momentai, kas būna žmogaus sielai. Ir labai gera juos skaityti, nes tu supranti, kad tu ne vienas esi šitam, tu nesi išprotėjęs, tu gali pasveikti taip, irgi, taip. Bet labai kažkaip daug kainuoja tie pasidalinimai. Aš nežinau visiškai tiksliai, ar man yra taip, man, žinai, gal kaip buvo, aš labai džiaugiuosi, kad yra šita knyga, kaip tik ir tu džiaugiesi, kad yra, žinai, viskas tas, ką tu padarysi, nebegėda, nes aš tiesiog turėjau nuostabią padėtį matyti, kaip šita knyga ir girdėti ir jausti, kaip jinai padėjo labai daug žmonių. Ir tai yra tokia didelė dovana, kad aš savim labai didžiuojasi, kad savo skausmą, tokį, kuris galėtų būti pats beprasmiškiausias, apipintas tenai pagieža, kalte, gėda kažkokia ir taip toliau, kad aš sugebėjau paversti tokiu grožiu. Ir taip. Man tai yra toks grožis ir aš, aš to tikrai taip didžiuojasi ir dėl to, kai vat parašiau, jau pasidalinau socialinius tinkluose, kad baigiau terapiją, kad pasidalinau savo nuotrauką ir parašiau, kad čia vat matot 31 metų moterį, kuri po 2 metų terapijos šiandien paskutinę terapiją. Ir kad kaip savim didžiuojasi, aš gau tiek sveikinimų, kaip net per gimtadienį gal kokį nesugavus. Ir žmonės rašė, pažįstami ir nepažįstami, kad tai taip įkvepia, žinoti, kad tau irgi gali praeiti, kad tau irgi pasveiks ir kad eiti tuo keliu. Ir mes esam žmonės, pasakotai, istorijų pasakotai. Ir šitas visas etapas, aš dabar jį matau, kaip aš pasakojau, iš naujo perpasakojau tą istoriją, kuri galėjo nueiti visiškai kitaip. Aš galėjau nueiti į susinaikinimą, į kažkokias baisias priklausomybės, paskęsti tame kentėjime ir jame pamatyti, kad va čia ir yra gyvenimo prasmė ir kad va čia taip viskas ir bus. Ir kiek kūrybos iš to ateis. Taip, bet aš pasirinkau tą kitą kelią. Aš pasirinkau tokiu, dvasinės alchemijos būdu visą tą paversti į kažką kitą, į kažką, kas gali kurti ir nešti gėrį, ir grožį, ir meilę, ir gyjimą. Ir žodžiu, tai aš labai matau, žiauri prasmingai šitą laiką, kad aš pavargau apie tai kalbėti, ar man atsibodo. Aišku, kad atsibodo iš vienos pusės dėl to, kad tiesiog, kai tu nebesi tame, taip. Tai atsiranda tiek daug naujų temų. Taip. Jo, bet jos vėluoja, žinai, nes tu jas dabar išgyveni, dar nesi iki galo suvokęs jų kampo, jų prasmės. Taip. O šitas jau yra išgyventa, tai yra taip, kaip tave žmonės mato. Bet aš esu visiškai tikra, kad aš dabar einu tokiu keliu ir po kiek laiko mane žmonės matys to kelio, kur dabar einu platmėje, bet aš gal bus jau vėl kažkam naujame. Ir kažkuo vis tiek jaučiu, kad tai yra labai svarbu, kad mes kalbame apie šitas temas, nes nežinau kaip tavo, bet mano aplinkoje tai beveik jau, didžioji daugumo žmonių eina į terapiją, bent jau taip atrodo. Tai reiškia milžinišką pokytį tame, kaip žmonės siekia savo gėrio. Ir aš džiaugiuosi galėdama būti tą dalimi, žiūri džiaugiuosi galėdama padėti. Aš manau, kad mūsų kartos moteris iš populiarino terapijos. Taip, tikrai taip. Kaip tu visą gina. Taip. Štai du dalykai. Kandis. Lamba. Jo, o nebaisu, kad ateina tas kitas laikotarpis, kuris yra labai ramus, labai normalus. Tenai, nėra kažkokių audrų. Aha. Ir, žinai, šitas istorijos, kaip tavo knyga, nes vis tiek tokios biškis spaisi, jos įdomios. Nėra baisu pasidaryti nebeįdomi su savo ramimu paprastu gyvenimu. Ne, kažkaip man visai nebaisu. Gal dėl to, kad aš jaučiuosi pati labai kaip niekad įdomi savo, aš skaitau filosofiją, aš atrandu tokias, tokias teorijos, kurios kiekvieną dieną keičia mano suvokimą, aš ten patainu ir pasakau draugiam ir matau, kaip spraginėja ten, mums atsidarinėja pasaulį. Ir aš gyvenu dabar, nuostabų gyvenimą, tokį įdomų, kaip gal dar niekad negyvenau, mano protas yra labai šarp, būtent dėl to, kad jis nėra užlietas emocijų, galiu tą visą jėgą naudoti
sužinodama, skaitydama. Ir aš manau, kad tai gal net įdomiausias, vienas įdomiausių laikų, bet aš tai visą laiką sakau po to, po ko nors. Tai, bet man atrodo, kad taip reikia gyventi, kad nebūtų, kaip vat, mes su kažkuo vakar šnekėjom strugę, kad žinai, tie vyrai, kur ateini, tokie jau išgeriantis ir ten ir sako tau, aš kaip buvau 14, laimėjau ten kokį nors čempionatą, geriausias laikas mano gyvenime, arba ten tą ir tą buvau kariuomenį. O kad gyventi taip, kad kiekvienas tas etapas ir būtų kaip geriausias tavo etapas. Taip. Čia vat yra, nežinau, turbūt ir yra visa paslaptis, kad nereikėtų remtis į praeitį ir gyventi prisiminimais ir tenai ant jų statyti savo egzistenciją ir jo, tai man čia... Aš labai panašų susivokimą turėjau apie santykius apskritai. Dar nesu į galą jo išgrįdinusi, bet ta mintis neseniai atėjo, kad mes labai nuo pat mažens esam išmokytos, kad mes būsim laimingos, jeigu bus forever after. Nu tai... dabar vat, susirandi vyrą, jūs susitokėt ir gyvenat kartu visą gyvenimą. Ir labai graži ta legenda yra, du senukai eina rankom kartu susikibę. Ir aš kažkada jau ir galvojau, bet gal tie du senukai, kuriuos aš matau einančius rankom susikibusius, gal jie prieš du metus susitokė. Nu, žinai, kad... Taip, taip. Ir ta idėja, kad gal dabar ateinančius 10 metų man bus labai labai gerai, pavyzdžiui, tose santykiuose, kuriuose aš esu. Bet viskas yra ciklais. Gal mes matorsim, pasikeisim, o gal aš naujo įsimylėsim, bet neuždėti tiek daug tokio pressure, būtent ant šitų santykių, kad jie būtinai turėti tą projekciją. Lik visiems būtų vienas gyvenimo scenarius parašytas ir tu, jeigu juo negyveni, tu esi nelaimingas, vadinasi. Tai man labai palengvino galėjimą gyventi čia ir dabar. Kad tu žinai, kad yra opcija, kad tai kažkada baigsis. Tai nebūtinai bus tragedija. Mm-hmm. Bet tada labai labai tiesiog džiaugiesi va tuo, kas yra. O gal dar vieną temą norėjau pakalbėti, tai apie vaikus. Žinai, toks crazy laikas, kad mes su draugėmis laiką pašnekam, kad nu, aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, kaip aš dabar vaiką turėčiau. Nu, aš suprantu logiškai, kaip jisai atrodytų ten ir įsipintų į viską. Taip. Bet mes čia stavim dabar irgi vargydamos blynus, truputį kalbėjom apie tai, kad vau, kiek moteris turi daug visko paukoti. Ir ten sako, kad kai turi savo vaiką, tai taip negalvosi ir ten taip toliau, bet man kažkaip atrodo, kad turėt vaiką yra crazy reikalas. Nu visiškai, vau, tik pasikeis viskas. Ir to pačiu kūnas jau pradeda jo po truputį reikalauti. Vis tiek, kai ten pamasai būna, pavyzdžiui, ten kaip veikia viską, mano kūnas, man atrodo, sako, kad neduoti man beibę, aš tau duosiu va šitą dabar. Taip, taip, ten gamta baudžia. Tikrai, jo, ten drėkia vidui. Tai kaip tau yra? Aš kažkaip labai ramiai jaučiuosi dėl vaikų. Neseniai fotkinau 46 metų moterį, kuri yra 7 mėnesį nešė ir tai yra pirmas jas neštumas. Jo, ir labai graži ir labai tokia didinga savo tokio autoritetų ir tokių spindėjimų. Ir užgyventa patirtim. Ir taip atrodo, taip laukia jie to vaiko su savo vyru, žinai, kad jiems taip labai faina. Ir nebus jiems jokios FOMO, nes tas vaikas bus esmė. Tikrai. Tai aš labai iš daug pusių esu galvojus apie vaikų turėjimą. Ir racionalių pusių. Ir visiškai neracionalių. Man visai netrodo dabar baisu, jeigu jis atsirastų. Aš tikrai išsigaščiau už pradžių, nes tiesiog va, dabar mano draugė geriausia viena yra nes čia. Ir, nu, taip juokinga, nes jinai visą laiką verkia. Ką klauso, ką mato, visą laiką žliumbia. Ir sako, aš negaliu nebesiūst, man sako, tu pat kestu iš savo, sako, aš negaliu visą laiką verkiu. Ir kaip, nu, baisu, kaip tavo kūnas keičiasi, kaip tai įdomu. Bet tada tos pačios draugės jaučiasi kaip niekad gražios, kaip niekad moteriškos. Tada mano netikra sesė turi vaiką. Ir kai aš nu, nežinau, kažkaip taip gražiai su to vaiku būna ir tai yra tikrai labai sunku ir jinai irgi matau, kad daug nu, ateina suvokimų, kaip atsisakai tam tikrų dalykų karjeroje dėl to, kad tas mažas burbulis tenai auktų. Mhm. Tai aš norėčiau tiesiog turėti vaiką turbūt
neturiu kažkokio laiko, kada, bet jaučiu, kad kai ateis tas laikas, tai aš nu, žinosiu, kad dabar nustojau pergyventi, kad man jau 31, nustojau kažkaip dėl to nervintis, kad čia kažko nespėjau pagal planą, nes supratau, kad nu, tiesiog mano gyvenimas nebus pagal planą kažkokį, kažkieno sukurtą. Taip pat ir jaučiuosi kažkaip labai laiminga dabar, tai gal šitame ir norisi pabūti su savim, tiesiog ką tik susitraugavau su savim. Pasigimdėjai save ką tik. Taip, taip būtent ir turiu tokį džiaugsmingą laikotarpį to savęs jautimo ir pažinimo ir noriu toliau eiti iš to keliu, kad jeigu ateis vaikas į mano gyvenimą, tai kad jis turėtų sąmoningus tėvų, sąmoningą mamą, kuri neperkelinės visų lūkesčių savo gyvenimo, neišpildytų ant vaiko. Dabar atrodo, kad jo, kad viskas labai, labai gerai yra. Kaip gera, kad taip ramu, kai nedaužo susivokimai apie tai, kur dar reikia pasveikti arba su savim padirbėti. Jo, labai, man, aš dabar labai klausiausi kitų žmonių. Nu, pavyzdžiui, klausiausi podcast'o su Werneriu Herzogu. Tokiu labai neįtikėtinu režisieriumi, visiškai legenda. Ir man patiko jo mintis, jo patarimas jauniem žmonėm. Tai buvo, aš pagalvojau, man labai tinka, kad skaityti. Ir visur eiti peškom. O, stada. Tai gerai galima taip iš tą gaidą ir baigti. Ačiū. Ačiū visiems klausiusiems. Manau, kad Neringa yra nuostabus pavyzdys, kaip kažkada sudaužyta širdis tikrai gali pagyti. Tad jie gali jį, galime ir visi mes atrasti tą vidinę ramybę ir gražų ryšį su savimi. Tad ačiū jums visiems klausiusiems, ačiū Patreon remėjams. Be jūsų nebūtų mūsų, tikrai viską sužinoti, kaip prisidėti prie mūsų komandos galite nebegėdos parduotuvėje. Sakau didžiulį ačiū Katai Bitoft, už tai, kad tai gražiai tvarko mūsų garsą. Na, o jums visiems, kad tiek laiko buvote kartu, kaip tinklalaidę jau ir užsiminiau, tai yra paskutinioji mano nebegėdo sulčių laida. Bent jau trumpam išeinu atostogų. Neįsivaizduoju, kada grįšiu, bet būti čia ir rašinėti šitas tinklalaidės buvo labai labai gera, jos man labai padėjo ir tikiuosi, kad jums taip pat. Viskas.